Sveiki, su jumis ir vėl aš, Lukas iš Apple autorizuotos parduotuvės iStore. Šį pavasarį buvo tikrai daug naujienų, o tarp jų ir pasaulį nustebinę nauji Apple įrenginiai. Nuo šiol kūrybos procesai taps daug patogesni ir dar labiau įkvepiantys, nes Apple pristatė naujus 11 ir 13 colių iPad Air su M2 bei pritrenkiantį iPad Pro su visiškai šviežiu, dar neregėtų M4 lustu. Tad pradėkime nuo iPad Air. Išpakuojam. Tai naujieji iPad Air, kurie jūs priblokš savo funkcionalumu, dizainu bei galimybėmis. Šios iPad Air dabar galėsite rinktis dviejų dydžių – 11 bei 13 colių įstrižainės ekrano. Ryškus, įtraukiantis Liquid Retina ekranas sužadins gražiausias emocijas su tikrai spūdingomis spalvomis. Kalbant apie spalvas, savo naują kasdienį palydovą galėsite rinktis iš 4 spalvų – Blue, Purple, Space Gray ir Starlight. Dabar kurti, dirbti ir žaisti įtraukiančių žaidimų su naujoju iPad Air galėsite dar laisviau, greičiau ir universaliau dėl naujo M2 lusto. Šis procesorius didžiausias jūsų darbo srautus pavers sklandžiu bei maloniu procesu. Visai nesvarbu, ar dirbant turėsite krūvas užduočių ir suplanuotą vaizdo skambutį tarp jų, pažangiai iPadOS sistema suteiks jums galimybę lengvai ir greitai persijungti į kitą veiklą. Dėl naujos horizontalios 12 megapikselių ultra plačiakampės priekinės kameros tobulai liksite kadre bendraudami su savo artimaisiais ar dalyvaudami konferencijoje. Tad su naujoju iPad Air atsiveria žymiai daugiau galimybių. Na, o dabar atėjo metas pasižiūrėti į naujausią iPad Pro iš arčiau. Paėmus naują iPad Pro planšetę į rankas, iš karto į akis krenta itin plonas, tik 5 mm storio korpusas. Tai ploniausias visų laikų Apple įrenginys, pasižymintis stulbinamai lengvu ir mobiliu dizainu. Todėl užsiimti kūrybą, dirbti prie įvairiausių projektų ar tiesiog žaisti žaidimus su naujoju iPad Pro bus galima iš bet kurios jums patogios lokacijos. Per ryškų 13 colių įstrižainės Ultra Retina XDR ekraną bus tikrai į ką pažiūrėti. Preciziški eskizai, subtilūs portretai bei mėgstamiausias serialas atrodys tikrai įspūdingai. Tai oficialiai pažangiausias Apple sukurtas ekranas. Žinoma, visą tai įmanoma tik dėl pačio naujausio M4 procesoriaus ir jos sprogdinančios jėgos. Net iki 4 kartų greitesnis už M2, M4 lustas leis būtent jums diktuoti savo sąlygas. Kad ir kas tai būtų – įspūdingos grafikos žaidimai, aukštos rezoliucijos filmai ar sudėtingiausio vaizdo įrašų montavimas. Su didžiausiais krūviais naujasis iPad Pro ir M4 susidaros tiesiog žaibiškai greitai. Negana to, dirbti, kurti ir mėgauti savo naują iPad Pro planšetę galėsite visą dieną be jokių sunkumų. Dėl atnaujintos iPadOS sistemos, naujasis iPad Pro yra produktyvesnis, intuityvesnis bei universalesnis nei kada nors anksčiau. O kai turėsite online susitikimą, paskaitą ar tiesiog vaizdo skambutį su draugu, nauja horizontaliai 12 megapikselių priekinė kamera jūsų plačią šypseną ir visas emocijas perteiks tiksliai bei ryškiai. O naudojant Center Stage, kamera automatiškai koreguosis, kad išliktumėte kadro centre. Prijungus Magic Keyboard Folio, iPad Pro tampa tikrai galingu kompiuteriu su plonu, lengvu ir patogiu dizainu. O su naujoju Apple Pencil Pro tiesiog stulbinančių kūrybos bei piešimo įrankių. Galėsite patogiai peržiūrėti, redaguoti bei perkelti didžiulius nuotraukų kiekius į kitas talpyklas dėl itin spartaus Wi-Fi 6E ryšio. Būtent apie tai ir dar daugiau yra naujosios iPad Air bei iPad Pro planšetės. Pradėti savo kūrybinius procesus galite įsigydami šios iPad Air bei iPad Pro iStore parduotuvėje jau šiandien. Iki pasimatymo.